Noriu aš jum parodyti, ką šiandien man padovanojo. Na, per gimtadienį. Aš dabar jum parodysiu. Na štai, mes dabar šitą atidarysime ir pažiūrėsime, kas tai per daiktas. Neprasidaro, čia kažkaip užrišo. Na, pažiūrim. Surišo. Čia kažkokie saldainis, man tik atrodo. Koks namas. O kad aš pakelšiu. Koks namas su stogu. Ir eglutė. Duris. Žiūrėk, kas ten. Išviesą biškį padėsiu. Pažiūrėk, kas ten toks yra. Duris. Jūs pažiūrėkit. Nieko nesimato. Palaukit. Ten iki iš piršto pažiūrėsiu. Ten sienos, taip pat kaip name. Lova. Sekcija, man atrodo. Ir virtuvė čia. Man taip atrodo. Langas nepermatomas. Au! Ten yra. Nieko nemato. Kokia eglė. Aš jau biškutį paimsiu. Au! Paragausiu. Skanim visai. Širdutė. Aš nekas čia grįšiu viską. Aš čia greit viską jau suvalgysiu. Snaigė. Čia rožinė. Man patinka. Gerai. Paragausiu tą. Skanu. Gerai. Jeigu jum patiko šis namas, like. Jeigu norėtume turėti comment ir prenumeruokit. Iki.